galėsite telebimbam šiandien išgirsti. Šiandien mes čia būsim 6 valandas. Juokaujam, bet telebimbam iš tikrųjų šiandieną dar pas mus ateis čia į sceną ir padainuos daug visiems žinomų dainų. Iš tikrųjų labai smagu, kad 2014 metai yra paskelbti šeimos metais. Ar jūs džiaugiatės? Ir didžiausią ačiū mes turėtume pasakyti iniciatoriams, pagrindiniams. Tai yra Lietuvos vyskupų konferencija. Paplokite jiems. Ir labai džiugu, kurią palaikė didžiosios krikščionių 9 konfesijos Lietuvoje. Todėl mes dabar išvardinsim ir aišku, manau, kad čia susirinkusi visa graži krikščioniška šeima čia Kauno Žalgirio arenoje. Taigi aplodismentai ir Lietuvos ortodoksų bažnyčia, Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčia, Lietuvos evangelikų reformatų bažnyčia, 7-osios dienos adventistų bažnyčia, Lietuvos evangelinių tikėjimų krikščionių sąjunga, Krikščionių bendrija Tikėjimo žodis, Baptistų sąjunga ir Laisvųjų krikščionių bažnyčia. Aplodismentai jiems, plojam visi kartu. Sveikinimo žodį norime pakviesti tarti šeimų šventės globėją, Kauno arkivyskupą metropolitą, Lietuvos vyskupų konferencijos pirmininką Sigitą Tamkevičių. Labas vakaras. Labas vakaras. Eminencija kardinolė, ekscelencijos Lietuvos vyskupai, ekscelencijos broliškų bažnyčių vyskupai, broliai kunigai, gerbiamas premjerė, Kauno merė, gerbiami Seimo nariai, politikai, mielos, labai mielos šeimos ir visi šios šventės dalyviai. Sveikinu visus, kurie atvykote į šią Lietuvos šeimų šventę. Ir mes vyskupai atvykome pabūti valandėlę su jumis, pasidžiaugti, kad jūs esate. Šios šventės esmė nėra koncertas, kuris mus tikrai pradžiugins, bet šitos šventės esmė Lietuvos šeimų buvimas drauge ir jų siunčiama žinia Lietuvai. Branginkime šeimų dovaną ir džiaukimės, kad turime daug gražių šeimų. Šiandien pasaulyje minima Jungtinių tautų organizacijos paskelbta tarptautinė šeimų diena. Mes visų krikščionių bažnyčių ir bendrijų atstovai 2014, reiškia šios metus, paskelbėme šeimos metais, o šiandien susirinkome į šeimų šventę. Labai džiugu, kad kartu su mumis yra ortodoksų, evangelikų liuteronų ir kitų krikščioniškų konfesijų šeimos. Šeimos dėkoja Dievui už savo pašaukimo dovaną. Dėkoja, kad nepaisant pasitaikančių sunkumų, gali pagal kūrėjo planą savo ir savo vaikams kurti gražų, džiaugsmo pilną gyvenimą šeimoje. Tegu ši šventė mus dar labiau vieninę ir te pripildo džiaugsmo, kad priklausome dideliai Dievo vaikų šeimai, pasklidusiai visame pasaulyje. Dėkojame Dievui, kad turime daug gražių ir tvirtų šeimų, kurios yra visuomenės ir valstybės pamatas. Tebūnie šios šventės dalyviai kaip gyvas ir garsus atsakymas visiems, kurie nesupranta ir nevertina atsakingai kuriamos šeimos. Šios šventės dalyviai viliasi,
kad Seimo nariai greitai priims Konstitucijos 38 straipsnio pataisą įtvirtinančią vyro ir moters santuokos keliu kuriamą šeimą. Visiems gražios šventės ir pačių gražiausių išgyvenimų. Ačiū Jums labai ir gražaus mūsų koncerto. Taip pat čia į sceną norime pakviesti Vilniaus ir Lietuvos ortodoksų arkivyskupą Inokentijų. Sutikite aplodismentais. Labas vakaras. Ваше Высокопреосвященство, Ваше Преосвященство, Ваше Превосходительство, уважаемый господин премьер-министр, дорогие отцы, братья и сестры во Христе, друзья. Jūsų eminencija, Jūsų ekscelencijos, gerbiamas ponė ministrė pirmininkė, brangus kunigai, broliai ir seserys Kristuje, brangus draugai. В этом огромном зале сегодня мы видим множество людей, которые собрались для свидетельства о той радости, которая постигает человека, вступая в особенную, Богом созданную среду, семью. Год семьи — наш долг всем напомнить и своей доброй жизнью подтвердить об этой радости. И не только в установленные дни или периоды, а непрестанно проявлять заботу и попечение о семье. Этим праздником мы свидетельствуем, насколько важно помнить, а сейчас даже защищать ту жемчужину нашей жизни, которую нам подарил Творец и Господь. Šiandieną šioje didžiulėje salėje mes matome daugybę žmonių, kurie susirinko, kad paliudytų tą džiaugsmą, kuris apima žmogų, įžengusi į ypatingą Dievo sukurtą aplinką šeimą. Šeimos metais mūsų pareiga visiems priminti ir savo dorų gyvenimu patvirtinti šį džiaugsmą. Ir ne tik nustatytomis dienomis ar periodais, bet ir nuolatos rūpintis ir globoti šeimą. Šią šventę mes liudijame, kaip svarbu atsiminti, o šiais laikais netgi saugoti tą mūsų gyvenimo perlą, kurį padovanojo mums Kūrėjas ir Viešpats. Семья, как домашняя церковь, или, как говорил великий святой Иоанн Златоуст, малая церковь, есть единый организм, члены которого живут и строят свои отношения на основе закона любви, преодолевают греховный эгоизм и закладывают основы здоровой гражданственности. Именно в семье формируется и крепнет правильное отношение к ближним, а значит и к своему народу, к обществу в целом. В семье начинается живая преемственность поколений и выражается в любви к предкам и Отечеству, в чувстве сопричастности к истории. Поэтому столь опасно разрушение традиционных ценностей семьи. И, к сожалению, это опасное явление наблюдается в жизни современного общества со все возрастающей силой. Šeima kaip namų bažnyčia arba anot šventojo Jono Auksaburnio mažoji bažnyčia yra vientisas organizmas, kurio nariai gyvena ir savo santykius grindžia meilės įsakų pagrindu, nugalėdami nuodėmingą egoizmą bei formuoja sveiko pilietiškumo pagrindus. Būtent šeimoje formuojasi ir tvirtėja teisingi santykiai su artimaisiais, vadinasi ir su savo tauta, visa visuomenė. Šeimoje prasideda gyvas kartų perimamumas, pasireiškiantis protėvių ir tėvynės meilę, jausmu, jog esame istorijos dalyviai. Todėl taip pavojinga griauti tradicinės šeimos vertybės. Deja, šis pavojingas reiškinys šiuolaikinėje visuomenėje plinta su vis didėjančia jėga. Для современного поколения важно понимание духовных основ семьи,
того драгоценного и самого прекрасного опыта общения людей в единении с Богом. Наша забота и ответственность молодым людям раскрыть красоту и возвышенность семейной жизни. Šiuolaikiniai kartai svarbu suprasti dvasinius šeimos pagrindus, tos brangios ir gražiausios žmonių bendravimo vienybėje su Dievu patirties. Mūsų rūpestis ir atsakomybė atskleisti jaunimui šeimyninio gyvenimo grožį ir išaukštinimą. Поздравляю всех вас с этим замечательным праздником, который отмечен 3 словами. Дар. Бог создал и подарил семью человеческую. Благодарность. Мы благодарны Богу за этот дар. А в семье благодарны друг другу за радость, которая рождается от общения в любви. Бог от Адама и Евы во все времена благословляет семью. Потому, видя собравшихся на этот праздник столь прекрасных людей и семей, желаю всем вам, дорогие друзья, крепнуть в Господе и с благодарностью Богу радоваться друг другу. Sveikinu visus su šia švente, pažymėta 3 žodžiais. Dovana. Dievas sukūrė ir padovanojo šeimą žmonijai. Dėkingumas. Mes dėkingi Dievui už šią dovaną, o šeimoje dėkingi vieni kitiems už džiaugsmą, kuris gimsta iš bendravimo meilėje. Dievas nuo Adomo ir Ievos visais laikais laimina šeimą. Todėl, matydamas tiek nuostabių žmonių ir šeimų susirinkusių į šią šventę, linkiu visiems stiprėti viešpatyje ir dėkojant Dievui džiaugtis vieni kitais. Ačiū. Ačiū Jums už sveikinimą.